Sveiki. Šiandien spręsime įvairius uždavinius, įtvirtinsime apvalių dešimčių pridėjimo ir atėmimo gebėjimus, mokysimės atsakyti į paprastus, praktinius, matematinius klausimus. Egidijaus tėvai švenčių proga nusipirko dovaną – kompiuterį su monitoriumi ir klaviatūra. Kiek svėrė pirkinys? Monitorius, kompiuteris ir klaviatūra. Klausimai. Ar pajėgtų tėvas iš karto visą pirkinį parsinešti iš parduotuvės? Svoris pirkinio nėra didelis, tačiau daiktai dideli. Jeigu turėtų vežimėlį, tikrai pajėgtų, bet panešti būtų turbūt labai sudėtinga ar net neįmanoma. Turėtų vaikai padėti savo tėveliams. Ką galės veikti su kompiuteriu tėvai, o ką Egidijus? Ką tu veiki su kompiuteriumi, o ką tavo tėveliai veikia? Donatas turi 7 atvirukus ir 4 vokus. Jis nori nusiųsti sveikinimus 12 draugų. Kiek atvirukų ir kiek vokų Donatas dar turi nusipirkti? Turi 7 atvirukus. Nori pasveikinti 12 draugų. Kiek jam dar reikės nusipirkti atvirukų? Ir turi 4 vaikus, o nori išsiųsti laiškus sveikinimus 12 draugų. Kiek jam dar trūksta vokų? Suskaičiuok. Kad būtų pigiau ir greičiau, laiškus Deimantė siunčia internetu. Ji išsiuntė 45 laiškus, o gavo 30. Kiek daugiau išsiuntė, negu gavo laiškų? O kiek tu išsiunti sveikinimų ir kiek gauni? Vienas iš kito sužinokite, kas ir kam gali siųsti laiškus internetu. Sukurkite uždavinių apie išsiųstų ir gautų laiškų kiekį. 5. Užduotis. Labai kruopščiai apskaičiuok. Pasitikrink atsakymą. Galvosūkis. Inga pratimų atsakymus pavaizdavo horizontalia diagrama. Štai horizontali diagrama, o vertikali diagrama būtų iš viršaus į apačią arba iš apačios į viršų. O čia štai horizontali diagrama. Patikrinkite, ar ji nepadarė klaidų. Pirmiausia, suskaičiuok. Tada ieškok atsakymo diagramoje, bet pirmiausia suskaičiuok. Taigi, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Taigi, pagal Inga, didžiausias atsakymas, kurį tu gausi, 15. Atlikime pratybų užduotis. Va. Štai, pratybų užduotis šiek tiek sudėtingesnės. Prie kokio skaičiaus reikia pridėti 30, kad gautumėm 54. Taigi, iš 54 gali atimti 30 ir gausi šį skaičių. Iš kokio skaičiaus reikia atimti 30, kad gautumėme 54? Čia jau reikėtų kitaip galvoti. Prie 54 pridėk 30 ir gausi reikiamą atsakymą. Ir toliau atlik užduotis. Pasitikrink. Šių gyvūnų masę pavaizduok diagrama. Višta 2 kg sveria, antis 3 kg, žasis 4 kg,
Kalakutas 5 kg, o triušis 3 kg. Tvarkingai nuspalvink, pavaizduok šių gyvūnų masę diagrama. Vertikalia diagrama. Sėkmės!